treneriai visų pirma didžiausi sveikinimai su pergale. Trumpas komentaras apie rungtynes. Džiaugiuosi už vyrus, kad suprato, kad tai iš tikrųjų yra, pradedant šitom varžybom, visos varžybos yra kaip sezono varžybos. Aš kartais pagalvodavau, kad gal nereikia tokio įtampą, dar kažkas bus drebės. Šiandien pasakiau labai griežtai, užtikrintai. Ir, sakau, džiaugiuosi už vyrus, kad jie suprato, kad reikia dirbti taip, kaip sutarim. Kas leido susikrauti jau tokį didelį pranašumą pirmoje rungtynių pusėje? Aš galvoju, kad pergalės ateina, kas daugiau įmeta, bet jos prasideda nuo gynybos. Mes irgi kreipiam dėmesį, kas yra svarbesnis žmonės. Pasakiau tiesiog, kad šitas žmogus manė mes ten taškus. Nesakysiu dabar pavardėm, bet kažkaip taip labai rimtai pažiūrėjau ir aš džiaugiuosi, kad vat, kur jie pavojingiausi žmonės būdavo, kad jie nemetė ten tų taškų. Tai čia buvo, kaip sakant, vykdymas tai, ką sustarėm gynybui. O kai gerai padarė, tai paskui jie matė ten. Ir poimprovizavo, ir krito patiem, viskas normaliai. Turbūt vienas prasčiausių Neptūno rungtynių puolime, kiek tai jūsų gynybos nuopelnas? Neptūno, va dabar kalbėjom su kolegom, Neptūno, kodėl aš taip prisibijojau, todėl, kad jie tokie yra sunkiai nusakomi. Jie gali sužaisti bet kokias varžybas. Va, tai nuvažiavę du kelinukus Pasvalį, Prienuose žaidžia puikiai, paskui gali kristi, nuvažiavę į Pasvalį, jie laimi rungtynės tokias sunkiai įsivaizduojamas. Tai aš bijojau, kad gali jie sužaisti kažkaip išskirtinai gerai, bet džiaugiuosi už savo vyrus taip. Blogosios rungtynių pertraukos nesustojat, dar labiau, kaip pasakyti, didinot pranašumą. Kas leido taip gerai išlaikyti gerą žaidimo tempą? Iš tikrųjų, tai nežinau, visam kolektyvui, tie, kurie dirba ir fizinio, ir kinezioterapeuto, ir medicina, visi žaidėjai buvo sveiki. Visi žaidėjai buvo sveiki, jokių traumų ir turėjom 12 žmonių. Aš ir sakiau, žaiskit iš visos širdies arba ten 100 ir daugiau procentų, nes yra norinčių ir yra galinčių žaisti. Ir taip ir pasiteisina, kad mes pokitaliojom, nereikėjo daug kažką tai varginti ir visi dabar neblogai tokiai kondicijai. Kodėl jaunuosius krepšininkus taip vėlai išvydom? Jonku, Danusevičių, Paukštį? Čia mano sena taisyklė, niekada jos nereikia leisti, kada yra 30 taškų. Net 20 nereikia leisti. Reikia jos išleisti geriau į penketuką arba anksčiau su kažkokia užduotim. Bet čia už nugaros vadovai manęs išprašė, kad aš leisčiau, šiaip galbūčiau ir neleidęs. Ne, čia aš nemanau, kad didelė nauda duoda. Taip, malonumas yra, bet aš noriu, kad jie gautų kažkokią atsakomybę. Aš džiaugiuosi, pavyzdžiui, daugiau žaidė už Mindaugą Lukauskį. Tokia jis puikiai pavadavo Elvarą, jis galėjo ir palsėti, ir jis gerai žaidė. Būtent vos ne kaip užgimė man kaip įžaidėjas dar vienas. Tai džiaugiuosi tuo. Sakėt ne kartą, kad šitos rungtynės buvo sezono rungtynės. Ar galit įvardinti, kad tai sezono pergalė? Ne. Sezono pergalė bus po viso reguliaraus čempionato, po reguliaraus sezono. Bus. Dabar tai tik prasideda ir kiekvienos rungtynės bus sezono rungtynės. Jos tik šiandien prasidėjo, nes su savo varžovais nuo 5 vietos mes turim sužaist puikiai. Ir pabaigai treneris, tada kolega Karolis Iškevičius Elvarą Fredriksoną pavadino mažuoju princu, o jūs Antuano de Saint-Exupéry, ką jūs į tai? Gražus pavadinimas. Aš tai jį vadinu dešiniai ranka. Karolis jisai taip egzotiškiau arba gražiau meniškai pavadino. Aš Karolį irgi esu pavadinęs. Gražiai jis nepasisako. Aš sakiau šitas... Jau Endis turi nuo pat sezono pradžios Belgijos šitas Porzingis. Ja, Porzingis. Belgijos Porzingis. Elvaras vikingų vadinu ir dešiniai ranka. Jam daug ko trūksta, jis vaikis galėtų žaisti. Dabar va matom, Islandai žaidžia. Albai buvo, dabar perėjęs yra, tai jie gali žaisti ir jie labai džiaugiasi, jie tokie. Nuo širdus darbstų žmonės. Džiaugiuosi. Tai tiek. Ačiū, treneri. Tai, treneri, visų pirma, jūs trumpas komentaras apie rungtynes. Trumpas komentaras, atrodėm beviltiškai. Galiu tik tiek pasakyti. Esam tokiai žiūrioj psichologiniai dobėjai, iš tikrųjų. Ir atrodo, pirmą kėlinį sužaidėm apylygiai. Ir paskui įkrentam į tokią dobę ir niekam nebeišsikapstam.
atrodo, bijom žaisti, kažkur rankos dreba, tiek pramestų iš pokrepšio ir nebesugrįžtam. Sunku paaiškinti tą dalyką. Kaip manot, kas nutiko antram kelinį didžiausias kokios problemos, kad subirėjot taip anksti? Nežinau, čia ne vien šios važybos jau yra, kad mes subiram taip. Atrodo, laikomės ir po kelių tų tokių klaidų ar kažką greitą kažką gaunam ir iškart subiram. Yra blogai, yra su pasitikėjimu blogai. Tikėjomės galbūt, kad po ilgosios pertraukos kiek kitokį vaizdą matysim, aikštėje, kaip manot, kodėl taip nenutiko? Tai tikėjomės, mes irgi tikėjomės ir einam, sprendžiam tos dalykus ir šnekamės ir atrodo, jie susikaupė ir nori kovoti, bet nesigauna. Traumos, kiek tai kišo koja, kokia būklė dabar Dorsi, kitų krepšininkų? Traumos yra traumos, šiandien pasiteisimas, Dorsis neaišku, kada grįžti, gal savaitę, gal dvi. Jogėla ką tik grįžo, trūksta tų žmonių, dabar pasijungs jaunimas, bet vis tiek tai nepateisina tokių rezultatų. Išduosit, gal kodėl Sidarevičiaus nepamatėm šiandien? Jam yra kirkšnė trauma. Pabaigai galbūt kažką pozityvaus vis tiek galite atrasti? Niekada netrasiu pozityvaus po tokių nesąmonių. Tiesiog turime dirbti, stengtis išlipti šitos balos. Ačiū, treneriai. Linkime išlipti.